Pirmiausia, noriu perskaityti keletą rašto vietų iš Evangelijos pagal Joną. Ir jeigu mes skaitom iš Evangelijos pagal Joną, beveik atspėsi, apie ką kalbėsim. Čia Jėzus pats kalba, taip. O amžinasis gyvenimas, tai pažinti tave, vienintelį, tikrąjį Dievą ir tavo siūstą į Mesiją. Aš tave pašlovinau žemėje, atlikdamas darbą, kurį buvai man davęs. Faktas yra tas, kad žmonės klausia tuos klausimus, kaip ir šiandien klausia, kas yra gyvenimas, ar ne? Kas yra meilė, kas yra tiesa? Pasakyk man, juk tu tų klausimų vedamas ir atėjai prie šaltinio, o ne kokiu nors kitų klausimų. Visiems mums rūpi šitie klausimai, jie yra be galo svarbus ir visi anksčiau ar vėliau žmonės turi atsakyti. Atsakyti tuos klausimus savo. Ir čia aiškiai Jėzus sako, aš esu gyvenimas ir ne tik tai gyvenimas šešitoj žemėj, amžinas, visada. Aš esu, aš. Ir jis kalbėjo apie save, asmenį, jis sako, aš. Ne kažkur kitur, kai jūs kažką patirsit, bet aš, pats asmuo, esu tas gyvenimas. Ir toliau, Jono 4 skyriui 21-24 eilutėse sutikta samarietė prie vandens šulinio išgirdo iš Jėzaus tokius žodžius. Moterie, tikėk manimi, jog ateis valanda, kada garbinsite Dievą, ne ant šio kalno ir ne Jeruzalėje. Jūs garbinate, ko nepažįstate, o mes garbiname, ką pažįstame. Čia vėl apie tą patį kalbą. Kalba, jūs garbinate Dievą iš vis, kurio net nežinot. Nei čia net jis gyvenimas, nei niekas, dabar jis iš vis į orą. Į orą keliat rankas. Jūs žiūrite iš vis į nematomus dalykus, kurių net nėra. Tai jūsų įsivaizdavimai, tai jūsų sampratas kažkokios, kuriuos jūs garbinat. Sako, jūs net nežinot, ką jūs garbinat. Bet sako, nebus taip visada, brangiai. Ateis tas laikas, kai jūs pažinsit tą, kuris iš tikrųjų prieš tave stovi dabar. Jūs pažinsit jis patys ir jūs garbinsit, iš tikrųjų garbinsit Dievą per pažinimą to, kuris stovi dabar prieš jūs. Tai kalba apie santykį, vėl kalba apie asmenį. Reiškia, gyvenimas yra asmuo, tiesa yra asmuo. Jeigu garbinam, vėl už to stovi asmuo. Einam vis prie to asmens pačio. Ir dabar Jono 6 skyriui yra užrašyta labai labai įdomi istorija. Ir aš visos jas neskaitysiu, bet tam tikras ištraukas perskaitysiu, pasakysiu tik tai tą istoriją. Buvo momentas, kada Jėzus išėjęs iš miesto į negyvenamą vietą mokino žmonės Dievo žodžio tiesos. Ir pakankamai ilgai ten praleido laiko ir atsitiko taip, kad baigėsi duona. Baigėsi maistas fizinis. Ir jis baigėsi. Ir Jėzus nesumišo, Jėzus nesutriko. Ir Jėzus šiaip žinojo, kiek laiko žmonės gali nevalgę būti ir žinojo tiksliai, kiek ten kur kiekvieno kišenė yra. Ir nebuvo jam surprizas, kad taip atsitiko, kad ten pritrūko duonos. Ir jis toj vietoj, būdamas, jisai perspėjo visus ir pasakė, nesijaudinkit, nepanikokit, nebijokit, čia viskas normalu. Šiaip iš tikrųjų, juk aš esu su jumis. Šiaip taip, iki to jau matėt, kiek stebuklų, kiek prisikėlimo, kiek įvykių visokių, dar asme, man juk neįmanomų dalykų nėra, nepanikokit, viskas okei. Ir jis mokino mokinius tiesiog, kaip šitoj žemėje gyvent, pasitikint Dievu, dėl pačios duonos kasdieninės iš to. Ir jis padaugino duoną, jis padaugino žuvį, ne tik duoną, ir žuvį. Ir sveikai maitino, ne kiaulieną, žuvieną, žuvį ir duoną, padaugino. Padaugino ir davė žmonėms valgyti, ir jas prisivalgė, iki suotis prisivalgė, ir sako, liko dar nuotraukų, daug kokios ten nuotraukos, kiek maisto surinkti, iš tikrųjų, daug maisto liko dar. Ir sako, toj vietoj Jėzus pastebėjo, kad jie jau nusprendė, jau dabar pasidarys į karaliumi. Reiškia, dabar visi žmonės nusprendė, nu čia tai karalius.
darom kažką, balsuojam, revoliucija, verčiam dabar valdžią, šiek suradom tikrą karalių, nu čia tai karalius, nu čia tai karalius, nu čia tai karaliausim su juo. Nereiks nei darbai, nei ką, tik lydekai paliepus, man panorės triokštė, triokštė. Visa žuvis, visa duona, reiškiasi, subyra, nu čia tai radom karalių. Ir Jėzus žinojo tas mintis žmonių ir žinojo, kad ne tam atėjo į žemę, kad taptų to fizinių karalių, romėnus nuvertė nuo valdžios. Ne, jis žinojo, dėl ko atėjo, tai nebuvo pagrindinis dalykas. Duona padauginta ir jis sako, pasitraukė greitai į nuošalę. Dabar, toliau, toms pačioms minioms, žiūrėkit, ką Jėzus kalba. 6 skyriui 35 eilutė. Aš esu gyvenimo duona. Kas ateina pas mane, niekuomet nebealks. Ir kas tiki mane, niekuomet nebetrokš. Čia kalba apie duoną, nes žmonės galvoja dabar apie duoną. Pavalgė daug duonos, kūnai sotus, laimingi, tai yra gerai. Sočiam būtų geriau negu alkanam, kad kokiu atveju. Išvis vyrams ypač. Alkanas vyras. Yra pavojinga. Žmonos ir būsimo žmonos žinokit visada. Jis sako, priėjimas prie vyro širdies per stranį, tai yra netiesa. Tai netiesa. Bet jeigu stranis nepilnas, tai ir prie širdies neprieisi vis tiek. kaip ir dalis pradžiosios. Ir čia sako toliau, 6 skyriui 28-51, sako, aš esu gyvybės duona. Jūsų tėvai dykumoje valgė maną ir mirė. O štai ši duona nužengusi iš dangaus, kad kas ją valgys nemirtų. Aš esu gyvoji duona, nužengusi iš dangaus. Kas valgys šią duoną, gyvens per amžius. Duona, kurią aš duosiu, yra mano kūnas už pasaulio gyvybę. Žiūrėkit toliau, 6 skyrius 60, paskui 66. Tai išgirdę, daugelis jo mokinių sakė, kieti jo žodžiai, kas gali jų klausytis. Dvasia teikia gyvybę, o kūnas nieko neduoda. Žodžiai, kuriuos jums kalbėjau, yra dvasia ir gyvenimas. Klausykite tikrai. Nuo to laiko nemaža jo mokinių. Mokinys ir lankytojas yra du skirtingi dalykai. Žiūrovas ir mokinys, stebėtojas ir mokinys jau didelis skirtumas. Čia jau kalba apie tos, kurie jau buvo nusprendę mokytis iš jo. Ne į tuos, kur atėjo tiesiog pasižiūrėti, ką jūs čia veikiate, apie kokį čia Dievą kalba dabar esame. Tai tiesiog atėjo, čia ne apie tuos net kalba, čia kalba apie tos, kurie jau buvo nusprendę žingsnį dėti tolyn. Ir sakyti, Jėzau, aš noriu, tu kažkoks įdomus, aš noriu mokytis. Aš noriu, kad tu man kalbėtum, aš noriu, kad tu mane vestum, aš noriu, kad tu kažką darytum mano gyvenime, kad tu esi nusprendęs, tai kalba apie tuos, kurie jau pažengė į priekį toliau. Jis sako, nemaža jo mokinių pasitraukė ir geriau nebūtų šitą žodžią, bet jis yra apibrėžė. Ir daugiau su juo nebevaikščia. Čia į kelionę palikėsi su Dievu. Ir aš nežinau, kaip paskutinė minutė buvo, bet čia sako ir daugiau, reiškiasi, bent jau šitam gyvenime, ta prasme, jie atsisakė eiti paskui. Tada Jonas 6:67-69 sako, tada Jėzus paklausė 12. Tada jis atsuko į savo 12, sako, gal ir jūs norite pasitraukti. Matot, Dievas niekada neverčia sekti savimi. Dievas niekada savęs neperšai nesiūlo per jėgą. Jis pristato, jis parodo. Tai yra žmogaus, pilnai žmogaus valioje sprendimas, kas vyks toliau. Kiekvieną dieną iš tiesų, po kiekvieno įvykio tavo gyvenimo, tu kiekvieną kartą darai sprendimą, ar aš dar vis seksiu, ar aš dar vis eisiu, ar aš dar vis pasitikėsiu, ar vis dar tas Dievas yra Dievas. Jeigu prieš 20 metų kažkada tą sprendimą darai, tai nereiškia, kad šį rytą to neturėjai padaryti. Tai nereiškia, kad prieš galbūt mėnesį sunkiojo situacijoje stovi, kur atrodo niekas nevyksta. Nes nevyksta, atrodo dangus uždarytas ir viskas uždarytas, tu darai vėl per naują sprendimą.
O galbūt buvo tie momentai, kuris įlėjo begaliniai palaiminimai tavo gyvenimą, kad atrodo nuo kojų iki galvos užpylė sėkmė ir visą kitą, tu vėl darai sprendimą, kurį Dievas reksi. Sako ir jūs, gal ir jūs norite atstrakti. Simonas Petras atsakė, viešpatė, pas ką mums eiti? Tu turi amžino gyvenimo žodžius. Mes įtikėjome ir pažinome, kad tu Dievo šventasis. Ir toliau sekė juo. Ir 11 iš jų sekė iki pat pabaigos. Žiūrint į šitas rašto vietas, aš noriu iškelti du kelius žmogaus gyvenime. Du keliai einant pas Dievą, gali tai pavadinti. Mes jo ieškome, pirmas iš jų, mes jo ieškome, nes mums reikia kažko iš jo. Mes ieškome Dievo, mes meldžiamės, mes pasninkaujam, mes atsidedam kitas iki be galo ilgoms maldoms. Mes skaitom raštą, mes lankom bažnyčią, mes netgi tarnaujam. Kiekvieną sekmadienį, kad ir sukarti dantis, mes darom viską, mes ieškom pačio Dievo. Taip, mes pačio Dievo ieškom, nes žinom, kad Jis duoda. Suprantat? Jis duoda gerą žmoną. Nes sako, gerą žmoną yra dovana iš Dievo. Tai bus tik kvailas neįti pas Dievui ir susitarti su Juo dėl geros žmonos, ar ne? Mes žinom, kad visi sako geri dalykai, geri daviniai, bet kas gera, kas yra gera tavo gyvenime, ateina iš Dievo. Ir tai yra tiesa, absoliuti tiesa. Ir mes einam būtent pas Dievą, nes mes turim poreikių. Ir supraskite, tai nėra blogai, tai nėra neteisingai, ir aš parodysiu, kur tai turi stovėti šitie dalykai. Bet kai kurių žmonių gyvenime tai yra tik tiek. Žinot, kodėl būna tik tai tie? Todėl, kad žmogus pilnai įsitikinęs, kad visi tie pridėti dalykai, kas tebe būtų, ar tai gera žmona, ar tai karjera tavo svajonės įsipildymas, pilnas, suodus reiškiasi, piniginė prikimšta, ar tiesiog ramybė namuose, kada nėra jokių kivirčių. Tai yra tai, kas padarys tave laimingu. Tai yra tai, kas duos gyvenimą apšiai. Va tada aš pradėsiu gyventi. Kai pasveiksiu, kai atsistosiu, kai būsiu turtingas, kai santarkiu nuo mano namuose bus, kai vaikai manęs klausys, kai galiausiai tam tikri žmonės pasitrauks iš mano gyvenimo. Reiškiasi, kai galiausiai vyks tai, kas tai yra taip svarbu. Va tada aš galėsiu atsipūsti. Ir prasidės gyvenimas. Ir paprastai tokioj būklėj, kaip neprasideda, tai neprasideda. Nu, vienas apsitvarko, kitas kažkaip susiveria. Ir jau tik tai atrodo, jau finansuose ten jau neminusinė, jau tada nesusišinti su vyru. Jau žiūrėk, jau pe porą kursų praėjau, supratau tam tikrus principus, reiškia, vaikai visai eina vėjais. O galiausia, po to pašnyčia nesusirinėjau su kažką. Ir žino, kad aš kalbu. Ir tada jau įkvėpsiu orą, liūdikai. Ir tada dirbtiniai, kvėpavimą atsiprašau, nes jau viskas jau paskutinioji. Ir žmonės taip tokiu banguoja, reiškis, jau kyla. Jau atrodo, jau užkila ir jau bum, žinai, ir vėl depresija, ir vėl neviltis, ir vėl neviltis, ir didžioji neviltis, ir dar biškai, dar, nu dieve, nu ant šito, nu gerai, tebūnė ne ant to kalno, nu bet ant šito, ant kalniuko užko, patiek man. Ir net jeigu užkopė, ir jūs visi man pasakysit amen, jeigu nemanglaite, amen, tai reiškia taip, pritariu. Tu užkopė, tu pasiekiai, pasidžiaugiai dieną arba dvi. Ir kas toliau? Kito kalno. Šitas pasirodo ne tas kalnas. Šitą kalną. Ne. Aišia karjerą, jo svajonė įsipylė, jo viskas sakė. Ne. Reikia labai geros žmonos. Ne. Ai, jau žmona, jau nebe jau ir gera, bet dabar vaikų reikia. Išvisi. Dabar, tarnado, reikia tas pašaukimas išsipilnyti ir atsistočiau savo vietą pašaukime. Va, ko reikia?
gražiai atrodo, ypač šitas, žinokit. Ir koks jis įtriki, ir koks jis yra pavojingas. Tai yra tas pats kūniškumas, kad aš išsipildyčiau. Padėk Dievą, nes aš turiu išsipildyti. Ir visi tie dalykai, klausykit manęs, jie yra geri. Jie gerai. Ir jie turi savo vietą mūsų gyvenime. Bet tada tai tampa tikslu. Ir mes ieškom Dievo, kad tikslą savo įgyvendintume. Mes esam labai, labai neteisingam keli. Visiškai. Yra panašiai kaip, tarkim, tu iš Klaipėdos sugalvoji važiuoti į Vilnių. Tas, prisimenat, Lietuvoj miestus, ar kas nežinau, kurioje vietoje yra, Klaipėda prie jūros. Vilnius ne prie jūros, kitoj pusėj, prie daugų netoli. Reiškiasi, į kitą pusę. Ir tu sugalvoji, to reikia į Vilnių nuvažiuoti, žinai, tikslas Vilniui, ten reikia kažkokis kažką nuveikti Vilniuje. Ir tikslas yra į Vilnių nuvažiuoti. Ir tu dini į traukinių stotį. Ir ten yra kryptis kaip ir į Vilnių, vienas traukinys į Vilnių, kitas traukinys į Trakus. Trakai netoli Vilniaus, ar ne? Netoli. Į Trakus. Kryptis ta pati. Jo? Ir tu gali ir į vieną, ir į kitą įsėsti, ir tu kol ką kažkurį laiką važiuosi labai teisingą kryptimą atrodytų. Į tą pačią pusę, į Vilniaus pusę. Trauginys į Vilniaus pusę. Bet jeigu tu įsėdai į traukinį į Trakus, reiškia įvažiuojantį, kuo arčiau judėsi tikslo, kuo arčiau jau artės prie Vilniaus, pradėsi suprasti. Ups, pasirodo, ne į tą įlipau. Čia tikrai nenuveši Vilnių manęs. Pradžioje atrodo viskas tvarkoj. Juk Dievas. Juk mes Dievo ieškom. Suprantat? Ne Muhamedo kokio nors, ne Budai lenkiamės. Dievui, Kristui Jėzui meldžiamės. Ir pradžioje kažkurį laiką atrodo viskas savo vietose. Bet atėjus laikui, kuo arčiau tikslo, kuo arčiau paskutinės dienos judam, kuo arčiau paskutinio atokvėpio judam, tuo aiškiau darosi, kuriam traukinėsi. Ir palaimintas tu, jeigu susivokęs pusiaugelį, kad važiuoji į Trakus, iššoks iš to traukinio, nevažiuojančio atleis. Minutę, kai jis tik sustos ten kur nors, kažkuriam kaimelį išleisi žmonės. Greitai iššoki ir ieškai atgal kelio į traukinį, kuris veža į Vilnių. Dėl tam tikri ženklai mums iš tiesų rodo, ar esam neteisingam traukinį. Pavyzdžiui, tokie ženklai kaip, jeigu ta svajonė, reiškiasi, kurią mes prašom, kad Dievas išpildytų, ir jį dėlsia išsipildyti, kažkur neišsipildo, pradeda kilti nerimas, nepasitenkinimas, neramybė, baimė, tuštuma. Čia vidinė būklė. Ir prasme, kuo toliau judi ir atrodo, kad viskas dar galėjo įsipildyti, po to jau matai jau nelabai, o po to jau visai matai viskas, pabaiga. Ta prasme, pradžioj, kaip mes gyvenimo laisvėj mokomės kursuose. Pradžioj nerimas, paskui jau pyktis, o paskui jau depresija, neviltis, kad tai jau ir neįsipildyti gali. Ir žmogus, tai yra ženklai, kurie rodo, aš netam traukiny. Reiškia, aš nesutinku gyventi be to, ką aš suprantu, turi būti mano gyvenime. Tai reiškia, Dievo man nepakanka. Kad aš būčiau laimingas, laisvas, ramus, man neužtenka. Man reikia dar kažko. Tada aš būsiu laimingas, tada aš nusiramys, tada aš pasitenkinsiu, tada aš būsiu laimingas. Ir tai yra netiesa. Ir antras, mes ieškom jo, nes mums reikia jo paties. Šitas trauginys veškai galime. Ir iš savo gyvenimą pastebėjau, su žmonėmis, kurie nuo širdus ir kalba tiesą šiandien dienai, pastebėjau tą patį atitikmenį. Kai mes tik pirmą kartą prisiliečiam prie Dievo kaip savo gelbėtojo, paprastai visi mes ieškojom gyvenimo ir nesupratom, kas tai yra. Ir Dievas atėjo kaip gelbėtojas ir mes sakom, yes, yes. Praeina tada keletą savaičių arba mėnesių,
Ir dažniausiai, ir aš tavo gyvenimą mačiau, ir dažniausiai vėl taip pasisuku į seną prigimtį. Ir dabar jau man reikia, o dabar Dieve, man reikia to ir ano ir ano ir trečio, kad būčiau laimingas. Ir paprastai mes paklaidžiam truputėlį per tos traukinius, įlipam, išlipam, įlipam, tam, kad įsitikintumėm galiausiai, gana. Bandžiau, neišnygo skaičiau, bandžiau, neveža į Vilnių, guys, niekaip laimės neradau, niekaip. Įgijau ir tą išpešiau, ir tą iš Dievo išreikalau, ir to išpešiau, dabar asmeni, ir tą. Jėga, juk dangus grobiamas, tai kaip pakračiau aš tą dangų, reiškiasi. Tas sutikėjimas subirėjo visi obuoliai man. Mintinė, reiškiasi, kiek jų buvo. Ir so what? Ir nieko. Suvalgiau porą, nieko, nepasuotina, neatsako giliausių vidinių poreikių. Šiandien rytą, kada galvoju šitomis mintimis, koks pavyzdys iškyla. Pati savo galvoju labai jokiausi, galvoju, nu jo, jo. Žuvis. Žuvis. Tokį nusipieškį maistą. Guli žuvytė, gyva dar, ant jūros kranto. Čia jūra, čia krantas, smėlis ir žuvytė ant kranto. Labai labai gilus klausimas dabar. Toks labai labai teologinis, labai dvasinis. Pasakykit man, brangiai, koks didžiausias poreikis žuvytės? Koks didžiausias poreikis? Labai dvasinis pamąstymas. Kur žuvytei? Dabar šitą momį, ko jai reikia? Gal sliekų? Betgi žuvytė dėl to, na, greičiausia pragulėjo čia keletą minučių. Faktas, kad nepusryčiavo ir nepietavo. Faktas, kad išaukus. Tai gal sliekų jai duodam? Guli žuvytė ant kranto, sliekų, pašarų. Ir laiminga žuvytė ant kranto, blip, savo uodegėlę. Ir sako, dar sliekų, šitie nebuvo geros kokybės, kitų sliekų. Arba ne, va kaip tu sakai, ne auksinė, bet auksinės klietkelės, tos auksinio narvelio. Kad ne ant smėlio, ant purvina, vis tiek smėlis čia visokios vabalai vaikšto, reiškiasi. Padarykim jam auksinį narvelį. Jai narvelį auksinį, kad purva nebūtų jo, kad neliptų smėlis. Sliekų. Auksinį klietkelį. Kada? Ne, kad linksmiau būtų, muzikantus pasikviečiau. Galėsiu laurybę, kad nebūtų liūdna kulėtų, ta prasme, vis tiek kažką reikia iš to. Ne, draugų, daugiau žuvyčių reikia ant kranto, jau narkalių turi, sliekų turi, muzikantai groja, žmonos reikia, prasme. Nu, ištraukim dar vieną, jeigu vyrišką, tai reikia moterišką, ištraukim iš jūros, paguldam šalia, laimingi abudu. Ir pagalvojau, nu kažko trūks, vaikų. Nu, tebūnie vaikai. Vienas, du ir dar penki, reiškia, siguoja tokie kelias sliekus valgo. Jeigu aš taip kalbėjau, aš sugyvimas, tu negerai kažkas. Apie ką tu kalbi? Taigi visiems aišku, kad jai vandens tiesiog reikia, o po to ir apie sliekus pašnekėsim, bet apie žmogų ir vaikus. Bet jeigu žuvis ne vandenyta, apie kokius šie sliekus tu kalbi? Apie kokį šią žmoną studiesti? Apie kokį šią, koks skirtumas, tu sveikas ar koks, jeigu tu neturi gyvenimą, tu jo neturi. Turtingas ar ne? Jeigu tu neturi gyvenimą, tu jo neturi. Tu privalgęs pilnas auksiniam narvelį, nu jeigu neturi gyvenimo, nėra gyvenimo ir viskas. Ir kai kitaip šitą istoriją gaunu, Vilma, apie ką tu kalbėjo? Bet kaip dažnai mes tu šitoj pasakoj įsiveriam patys ir gyvenam tokį absurdišką gyvenimą, apgaudinėdami save tarytum, nu va, jeigu tik tai va, ta, kažko ten susitvarkys reikalai, va tada viskas bus gerai. Nėra taip ir niekada nebus.
gyvenimą teikia pats Kristus. Amen. Ir jis yra asmuo. Todėl nuo pat pradžių, kai kalbėjo apie gyvenimą amžiną, jis nekalbėjo apie kažkokias formulės. Kai jūs visus principus suprasit dvasinius ten, kas yra gerai ir turi savo vietą. Kai jūs ten kažkokius ten, nu gerai, išlovindami čia trikus kokius nors ten dvasinius, kokius tai dabar nesugalvosit padarysit. Kai jūs ten kažką, ne, kai Vilma pradės kalbėti ten kažkaip taip, ar čia kažkokius stebuklus pradės daryti. Tada, ne, kitas asmuo, kuris visiems nori apsireikšti, jis bus tavo gyvenimas ir tavo tiesa, ir tavo Dievas, kur tu įpažinsi veidas į veidą, kuris tau apreikš savo širdį, kuris pats parodys tau savo veidą, kuris pats nešios tavo savo glėbį, kuris pats tave apvalys nuo bet kokios nešvaros, kuris pats parodys tiesą, kas iš tikrųjų tai esi ir kas jis yra, kuris pats kalbės tau giliai dvasę. Sako, jūs ateina laikyti jūs dar Dievo dvasio ir tiesoji. Kas yra dvasio? Ši dvasė į dvasę. Dievo dvasė į tavo gimusią dvasę, kada kalba ir rodo dalykus. Ten apsivalgo žmogus. Ten atsiranda jėga, ten žmogus atranda gyvybę. Žemė yra, šiandien bažnyčia yra tas du kraštutinumai ir jie abu kraštutinumai, ir aš juos paminėsiu. Du kraštutinumai, kur vieni sako, Dievas yra tas, kuris laimina, kuris atveria, kuris duoda, kuris prideda, kuris visa kita. Ir tai yra tiesa, jis yra toks. Ir kažko, tikėkim Dievu dėl visų kitų dalykų, ir tai yra tiesa. Bet kada paimtas tik tai šitas kraštas, reiškiasi, kaip jau nesikartosiu, mes neatrasim savęs ten, kur gyvenimas teko. Net jeigu visi bus atsakymai išpildyti, visi poreikiai išpildyti. Ir kitas yra, ne, čia prosperity tas evangelija, žinot, girdite, čia amerikoniška evangelija, nesąmonė čia, Dievas kančios Dievas, kančioje Dievas yra. Mums kentėti reikia, kaip pirmieji mokiniai kentėjo. Kaip vaikščiojo tais kančios keliai, žiūrėjo, kokie dvasiniai buvo. Nes jie kentėjo, o jūs visi išpuikia, ir nes nekenčia dėl to, ir tokie esat išpuikia, nes kančios neturi. Suprantam, ką aš kalbu. Tai vėl kitas kraštas. Nei tas iš savęs neturi nieko gero. Suprantat? Nieko. Nei kančia, nei perteklius iš savęs. Nieko neturi gero. Nieko. Bet kada yra tame Kristus, kada tu gyveni Kristuje, tu eisi kitą sykį ir per kančią, ir ant kalno viršūnės, ir į pabėgę, ir į didelės aukštumas. Taip kaip Dievas yra numatęs, taip kaip Dievas yra nusprendęs, mes judame per visokius dalykus. Sako, jūs eisit per vandenį ir per ugnį. Tai nėra, kad jeigu tu įtikėjai, visą laiką bus, tave visada aplenks, bet kokios sunkumas, ne, jeigu tu tiki Dievu, tavas ten sunkumų negali būti. Tai reiškia, tu netikintis, jeigu sunkumas tave užpuolė, jeigu susirgai, tu bedievis, netikintis, ta prasme, jeigu ten kažkur nesantarpė, ta prasme, su tavim viskas blogai. Suprantat, kada aš einu su Dievu, aš galiu nueiti į vandenį, aš galiu ateiti į tam tikrus išbandymus, tam tikrus sunkumus, tam tikras neteisybės. Faktas yra tas, kad Dievas neatvedė į vandenį tave, kad paskandintų ir neatvedė tave į ugnį, kad sudegintų. Sako, kai jūs eisit per vandenį, jūs nenuskęsit, kai jūs eisit per ugnį, jūs nesudegsit, nes aš esu jūsų gyvenimas ir jūs vedu. Ir jūs pravesiu, ir jūs praeisit. Tai reiškia, už to vandens yra ir sausuma, už to ugnies yra ir nekaitri vieta. Dažnai, pavyzdžiui, ypač kalbant apie kančią, jūs pastebėjot, dažnas žmonių ima Jobo istoriją ir pateisina, kančia tai yra dvasingumas, tarytum taip, ta prasme, skamba. Jeigu tu kenti, tu labai dvasingas, ta prasme, ir čia ir sustoja, va čia yra, stop. Jeigu taip girdit tą žinią, jį neteisinga. Bet jeigu girdit, kad vis dėlto toj kančioj, Jobas nesustojo, nes Dievas nesustojo toj vietoj ir jis sekė Dievu toliau, jis išėjo į kitą pusę,
pažinęs Dievą taip, kaip niekada dar nebuvo pažinęs. Ir antras dalykas, Dievas gražino, ir dar dvigubai gražino, tas, kas buvo pavogta, jis atstatė. Ir kitas, iki mes įeinam į tam tikrus sunkumus, mes įeinam į tam tikrus suspaudimus, ir tai nėra tikslas mūsų gyvenimo, suprantat, sunkumai ir suspaudimai, kaip ir palaiminimai, tie visi prasivežimai nėra tikslas. Tai šito vietoj balansuokit ir ieškokit to kelio, kuris yra į Vilnių. Tikslas yra Dievą pažinti. Ir man neįdomu, ar per kančią, ar per palaiminimą. Ir tada atsiranda, kada va tiems dviem kraštais eina, paprastai kiekvienoje bažnyčioje atsiranda šalininkų kančios ir šalininkų palaiminimo, reiškiasi. Ir paprastai pradeda kaltis, kuris teisesnis. Abu neteisus. Abu teisus ir neteisus vadinktai, turi dalį tiesos. Tiesa yra tokia, kad Jėzus yra gyvenimas. Ir taip, kaip visą gyvenimą tavo atversas yra tobulas. Ir net jeigu eit reikės per tam tikrą kančią, tu praeisi. Tu supranti, kad tu įėjai į tą ugnį, tu nesustoji, nes tavo akis toliau pakeltas viešpatį. Ir net jeigu tave degino, tu žinai viešpatį, tu esi tas, kuris atvėdini mane, tu atvėsini, tu duodi man vandens, tu man duodi atsigauti, va tai vienai dienai ir dar vieną dieną, ir aš praeisiu su tavim. Aš praeisiu su tavim. Tikslas mūsų pažinti patį Dievą. Kuris yra gyvenimas ne tik tai čia, bet ir amžinybėje. Jis yra tas amžinas gyvenimas. Vienas iš momentų dar pasakysiu, kada mes einam į tas vietas mūsų gyvenimo, o mes visi einam anksčiau ar vėliau. Kada, tarkim, tu turėjai svajonę, tu turi svajonę, tu turi tam tikrą matymą, kaip tavo gyvenimas turėtų atrodyti. Ir tu atėjai į tokią vietą, tu supranti, nebus. Nebuvo niekam. Tai paaiškiai pradėjau suprasti, o gal ir nebus. O gal ir nebus taip. Gal ir nebus, ir turim tai prileikti. Gal ir nebus. Gal ir bus kitaip. Ką aš darysiu? Ką aš darau? Kur mano širdis sukasi tuo metu? Ir jeigu tavo širdis sukasi taip, Jėzau, net jeigu ir nebus, taip kaip aš įsivaizdavau. Ir supratau, aš dabar čia dabar šitą momentą, šitą sunkią momentą, laidojant savo supratimus, aš renkuosi. Aš garbinsiu tave, kol gyvas būsiu. Bus tai ar nebus to? Nes aš jau suprantu. Tai Petras kažkada suprato, kur mane įdomu, prie ko man glaustis daugiau. Aš jau įsitikinau, aš bandžiau išlėjoti ir buvo tų dienų, kur tušti tie tinklai ir tušti, bet buvo dienų, kur daug buvo žuvies ir pardavau daug žuvies ir namus įsistačiau ir visą kitą. Ir aš jau suprantu, kad nei ten, nei ten, nu ir kas, bet tavęs nėra gyvenimo. Ir mes tuose momentuose, tu vadin netirčių arba vadin tų, kada mes statom tuos aukurus statydami, kad net jeigu taip nebus, ar seksime ne? Prisimenu, bažnyčios pačioje pradžioje buvo pirmi metai ar antri. Ypač antri metai šitai bažnyčiai buvo be galo sunkus. Ar gal ne bažnyčiai, man. Dabar pasigalvoju, nežinau, ar jiems buvo sunkus, ar kalbėsiu tikus. Man buvo labai sunkus, dėl daugybės priežasčių. Ir aš kaip dabar prisimenu, ta bažnykėlė mūsų, kokiam iš keleto žmonių susidarė, jinai visa pradėjo brūsdėti, visa pradėjo judėti, visa pradėjo kažkaip skirstytis, kažką kalbėti, nesuprantu galvoju, ką aš čia darosi. Ir vienas nepasitenkinimai ir visokie ten reiškimai pradėjo vykti. Ir tokie, žinai, vienas matau, vieni išvažiavo ten, kiti išvažiavo ten, kiti iš vis ruošiasi išeiti. Ta prasme, ir aš taip žiūriu, ir galvau, tai jeigu dar ir mano vyras išeis, tai dar tavai, nu dar draugai mano artimiausi, irgi nežinia, kas jais darosi, vaikai neseks, nieko. Kokai baisu, tai ką aš vieną darysiu? Tai, suprantat, čia labai labai gėlės mėtysim, taip nebuvo, ar ne? O ką aš darysiu? Tai ką aš be jų visų darysiu? Tai ką aš veiksiu? Kaip aš tada vaikščiausiu su Dievu? Kaip aš tada tikėsiu galvoti? Kaip neįdomu?
neįdomu, ir jie su manim neįs. Aš jautras, tada man reikia turėti savo tos kompanijos. Man tai labai didelis klausimas, ir gal ne, man tai labai. Ir aš sprendžiu, stovėjau, aš tai stovėjau, tai buvo labai baisu. Ir aš supratau, kad taip, gali būti, kad jie nei vienas iš šitų man be galo brangių žmonių, niekas neįs toliau su manim. Aš prileidau, kad galėjo būti. Ir aš nežinau, kaip buvo viskas, bet man prileido Dievas realias mintis, jie galėjo neiti daugiau nieko su manim. Ir tada tas klausimas aiškus, aiškus, toks man aiškus, jis papilo. Vilma, o ką darysi tu? Taip pačiai kaip kažkada mokiniams pasisuko Jėzus, sako, ką jūs? Taip va, vyksta daryti, o ką tu? Ką tu darysi? Ir aš tada stovėjau, aš nuraudojau, aš galvoju, viešpatie, jeigu iš tikrųjų tai pasimus, kaip baisu, taip nenoriu, please, jeigu įmanoma kažkaip, neplenki šitą taurę mane. Bet jeigu jį net neplenks, aš darau čia ir dabar sprendimą. Nėra daugiau gyvenimo šiame gyvenime. Aš neturiu pasirinkimo. Aš seksiu tave. Ir kaip dabar atsimenu, aš nuo tos sekundės nemačiau, ką daro aplinkui mano brangų žmonės, ką jie kalba. Aš nustoju juos koncentruotis. Ir visi susidėliojo į vietas, daug kas grįžo iš užsienio. Kiti taip grįžo tiesiog, susidėliojo, mano atveju susidėliojo. Bet man jau buvo tas pats, suprantat, aš padariau sprendimą. Net jeigu neįsipildys, tai kas man svarbu, aš darau sprendimą. Sekti tave, suprantat. Ir kada kai kurios svajonės jūsų brangijos turi pirmą mirtį, kad prisikeltų gyvai. Nes kol jos yra jūsų varomoji jėga, tol jos jūs kontroliuos. Suprantat? Todėl, o, pat, dirbsiu tą mylimą darbą, man tik reikia va tai, va to, to, to. Ir aš būsiu happy. Žinot, kas yra, tu gali pasiekti tą mylimą darbą ir tu visą laiką mane priklausysi. Jis pastovė, tu vėl valdys. Tu nebūsi tą laimės iki galo. Bet kada tai miršta, kada tu atsistoji, tai vėl sakai, net tiedai, jeigu būtų kitaip. Aš skelbiu savo dangų ir žemę. Esi mano vienas. Aš sakuosi, sekti. Ir visą, ką tu esi paruošęs, tebūnie, bus tavo valia. Ir klausykit, baigsiu tuo. Dievo valia nėra gera. Mūsų yra gera. Dievo valia yra tobula. Ir žinot, kas yra didžiausias priešas tobulo? Gera. Geras. Ir nėra taip paprasta ta gera valia. Ir aš žinau, apie ką kalbu. Bet medžiu už jūs, tas geras eis lauk. Tai tobulas prisikels. Tai nebijosit paleisti to, kas atrodo Dievi, jeigu to nebus. Jeigu to nebus, Dievas pažadėjo būti su tave. Ar to neužtenka? Aš kažkada atsistovau irgi, buvau Dievą. Man yra labai svarbu, kai sakiau žmonės, ir man labai svarbu šeima. Ir aš vieną dieną stovėjau, buvau Dievi, jeigu būtų taip, kad viskas pasitrauktų vieną dieną, neliktų va šitų, keturių man žemė brangiausių žmonių. Neliktų man brangių tėvų, ta prasme, sesės, aplinkų žmonių, bet šventimiausių, galbūt neliktų. Kas būtų su manim? Aš vėl klausiu, kad kas būtų su manim, ar aš turėčiau jėgų gyventi toliau. Ir būna atsitinka tai gyvenime. Žinot, ne iš karto. Ne, aš kalbu, kaip tu klausi rimtai, ne tik tai va. Tu paklausi ir tu rimtai leidi tiesai eiti į tavo širdį. Ir nebijai tiesos, kokia be būtų. Nereikia bijo tiesos. Tiesa tik neišnaisim, tiesa yra smotas pats Kristus, kuris apšviečia vidinės mūsų akis ir mes matom. Ir aš leidausi, tai buvo baisu. Ir paskui priejau tą vietą, žinot kokią vietą priejau? Savo kambarėlį, kada pirmą kartą Kristus aplankė mane kaip asmuo. Aš jau ėjau ir priejau. Aš galvoju, viešpatie, aš gyvenčiau toliau. Viena šitai žemė, gyvenčiau toliau. Gyvenčiau toliau. Tai nebūtų lengva, bet aš žinau, kad žinau, gyvenčiau toliau ir tu gyventum toliau. Jeigu Kristus yra tas, tavo ramoji jėga, pat tas asmuo, tu gyvensi toliau, kad ir kas atsitiktų. O kai būsi pačioje aukštumoje, pačioje didžiausioje sėkmėje, tu gyvensi toliau tą pačią varomąją jėgą. Jokia šlovė, joks žmonių gyris, joks kiekis pinigų nepavergs tavo širdies, nes jį jau pavergta į kažką priklauso. Kai tavo širdis priklauso Kristui, jokia sėkmė negali pavergti tavo širdies, suprantat, nes jį jau priklauso kažkam. Žinot, kai tu įsimyli vieną moterį, kitos moterys neegzistuoja.
Taip, vyrai, kai tu įsimylė vyrą, tai tie, kurie atsimant, kai buvo tas man, tu įsimylėjai kažką. Laurynė, atsimeni, kai tu įsimylėjai Vaidą. Labai. Ar egzistavo kitos moterys, neliko kažkokie blank veidai? Ir kad ir kas besisų, aš žinau, kad tai tiesa, nes man taip pačiai buvo. Iki to momento, kol aš neįsimylėjau savo vyro Dariaus, šiaip kaip aš sakau, aš mylėdavau kas dvi minutės kitą vyrą. Ir visi jie man egzistavo, žinau, kaip buvo. Bet iš tikrųjų aš nebuvau įsimylėjusi, tiesiog buvo kūniškas kažkoks nesusipratimas. Bet kad aš įsimylėjau savo vyrą, neliko vyrų žemėje. Suprantat, jų nėra. Jų nėra. Ir kada mes puoselėjom tą santykį, kada mes puoselėjom su savo vyru tą artimą santykį, toliau pasilieka tas pats. Visi vyrai kažkur yra, bet jų man nėra. Ir atvirkščiai, jeigu aš nepuoselėjau to, kas yra man brangu, atsiranda kiti dalykai, suprantat? Ir ta kova vyks iki pabaigos, menės iki galo meluos vis siūlydamas, nežiūrėjom, ypač kai sunkus momentai, ypač kai yra tai išbandymo, kai sunkumų momentai ateina. Visą laiką bus meluojama, visą laiką bus palauk, o gal dar yra kažkas prie to Dievo. Taip, Dievas gerai, bet gal dar yra kažkoks pliusiukas, plius. Nėra nieko plius. Yra gyvenimas ir jis yra. Ir nieko plius. Ir nieko minus. Jis yra, jis atėjo, jis apsireiškė. Ir kur tave stovėtų? Kalėjime arba šlovėjai. Kalėjime tu turi mintį. Dėl Kristaus Jėzus. Ar šlovėjai didžioji? Tavo gyvenimas tekės iš ten pat. Ir tu sunkus. Apie tai kalbėjo Jėzus savo šitos vietos, šitos pradžiai savo mokiniams. Ir daugam tai netiko. Daugam tai netiko. Ir aš tikrai meldžiu, tai Dievo dvasia, šitą tiesą atidarys mums ir mes stovėsim atės, nes tai yra vienintelė saugi vieta žmogus stovėti, nėra kaip ir nieko. Ir jeigu laikysis šitos ašies, šito taško, visa kita suguls į vietas. Visa kita suguls į vietas. Ir Dievas tikrai yra tas, kuris pasirūpina ir prideda. Kaip mato Evangelijoje, sako, jūs ieškokit pirmiausia Dievo karalystės ir teistumo, o visa kita bus pridėta. Ir kaip, ir kada, ir kas, mums nėra tiksliai, nėra ir svarbu žinoti. Tai bus geriau, negu aš sugalvau, eilinį kartą, aš einu gal Dievę, aš buvau sugalvojus. Gerai, už šitą vietą tai labai gerai, o tu padarėk jau to būtai. Tai man nereikia jaudintis ir rūpintis dėl to rytojaus. Rytojams sako, aš pasirūpinau, aš jau sudraučiukiai, aš jau... Iškovau pergalės, mėgokit ramiai, kelkitės ramiai, judėkit ramiai, nes aš esu jūsų Dievas, kuris rūpinuose. Kuris apsaugo, kuris vedo. Amen? Ir net jeigu per sunkų periodą eisi, aš apsaugosiu ir pravesiu tave. Ir pravesiu tave. Iki pat pabaigos vesiu tave sunkų keliu. Gerai, šitą vietą aš noriu sustoti ir aš kitą kartą, kitą sekmadienį, pratęsiu šitą mintį kalbant, apie, žiūrint į antrą dalį, kur Jėzus kalbėjo Jono 17 skyriui, aš esu tas amžinasis gyvenimas ir paskui sako, aš pašlovinau tave žemėje, atlikdamas darbą, kurį tu man buvai davęs. Aš esu gyvenimas, bet aš kažką veikiau. Kažkai veiksmas vyko. Nebuvau užsidaręs kambarėlį savo, nes nebuvo tokia tavo valia. Aiškiai, ir mes kitą kartą pasižiūrėsime tą Dievo valią. Valios tarnavimo ir sėkimo juo.